Sveiki, mėlyjei žiūrovai, su jumis laida apie technologijas IT+. Čia Elita. Ir Adomas. Šioje laidoje papasakosime apie kelionę aplink pasaulį saulės energiją varomame lėktuve. Ir erdvėlaivį, kuris pagaliau pasiekė mažai žinomą planetą. Taip pat Apple naujienos, kompiuteriai ir laikrodis. Bei eksperimentas, kuris leidžia pamatyti radioaktyviasias daleles ne kompiuterio ekrane, o garuose. Taigi, smagaus žiūrėjimo. Solar Impulse 2. Lėktuvas varomas saulės energija pradeda kelionę aplink pasaulį. Solar Impulse 2 jau nusileido po pirmosios skrydžio dalies. Šis 733 km ilgio skrydis iš Abu Dabio į Omaną kartu buvo bandomasis skrydis. Kad įsitikinti, ar viskas veikia, skrydis turėjo trukti 11 valandų, tačiau pilotas Andrei Boržbergas buvo priverstas sukti ratus, kol aprimo didelis vėjas trukdantis saugiam nusileidimui. Po skrydžio pilotas sakė, jog jis labai džiaugiasi ir nekantriai laukė likusios kelionės aplink pasaulį. Lėktuvo skrydis į Omaną buvo tik labai nedidelė visos kelionės, kurios atstumas siekia 35 tūkstančius kilometrų dalis. Kelionės metu lėktuvas apsilankys Indijoje, Mianmare, Kinijoje, Jungtinėse valstijose ir dar nepasirinktoje vietoje Pietų Europoje. Tam, kad įveikti tokį atstumą, du pilotai, Boržbergas ir Pikardas, valdys lėktuvą pasikeisdami. Viso skrydžio metu jie kabinoje turėtų praleisti virš 500 valandų. Kadangi Solar Impulse 2 yra tik viena vieta, pilotai keisis, kai lėktuvas nusileis. Tam antrasis pilotas turės skristi įprastų komercinių skrydžių į Solar Impulse nusileidimo vietą. Visas skrydis stebės didžiulę skrydžio valdymo komandą ant žemės, kuri užtikrins, kad lėktuvas nepapultų į blogą orą, didelį vėją ir prižiūrės, kad nenutiktų dar kas nors, ko galima išvengti. Solar Impulse lėktuvą prieš 12 metų pradėjo projektuoti dabartiniai jo pilotai. Jo sparnų ilgis siekia 72 metrus, o tai jį padaro platesniu už Boeing 747. Priešingai nei vienas didžiausių lėktuvų pasaulyje, Solar Impulse tesveria vos daugiau nei 2 tonas, panašiai kaip didelis lengvasis automobilis. Ant lėktuvo sumontuotos saulės baterijos užima beveik 270 kvadratinių metrų plotą ir gali atiduoti iki 66 kW galios. Šią energiją varomi 4 elektriniai motorai ir kraunami 633 kg sveriantis ličio jonų akumuliatoriai. Lėktuvas aprūpintas maistu ir vandeniu, tam, kad pilotas galėtume praleisti iki 5 dienų. Būtent tiek užtruks ilgiausiai nepertraukiami skrydžiai virš vandenynų. Ar žinojote, kad mūsų Saulės sistemoje yra nykštukinė planeta Cerera? Ne kažkur toli už Plutono, bet kur kas arčiau, tarp Marso ir Jupiterio asteroidų žiede. Cerera atrado 1801 metais, tačiau apie šią planetą žinome pakankamai nedaug. Planeta pavadinta romėnų derlingumo deivės vardu. Šiam dangaus kūnui teko pabūti planeta, vėliau asteroidų, kol galiausiai 2006 metais jai suteikta nykštukinės planetos klasifikacija, nors neretai moksliniuose darbuose vis dar sutinkamas asteroido apibūdinimas. Cereros skersmuo yra maždaug 950 km ir ją sudaro maždaug 4% mėnulio masės. Siekiant apie Cererą sužinoti daugiau, 2006 metais NASA po ilgų diskusijų patvirtino, kad siūs tyrimų erdvėlaivį į asteroidų žiedą. Po maždaug metų erdvėlaivis pavadintas Dawn, lietuviškai Aušra, buvo paruoštas skrydžiui. Pasiruošimas skrydžiui buvo pilnas bėdų. Sugedęs keltuvas raketos paleidimo komplekse, kelis kartus nelaiku užėjęs blogas oras, kol galiausiai skrydis atidėtas 2 mėnesiams dėl kitos NASA misijos. Net ir tada atsirado kliūtis. Vandenyno regione, kur turėtų nukristi panaudotos raketos pakopos, buvo aptiktas laivas, o kai šis pasitraukė, dar reikėjo palaukti, kol tarptautinė kosminė stotis nesimaišys pakeliui. Pagaliau, po daugiau nei 6 mėnesių delsimo, Dawn pavyko pakilti į kosmosą 2007 rugsėjo 27-ąją. Dawn 2011 metais aplankė asteroidą Vesta ir prieš savaitę, kovo 6-ąją, įskriejo į Cereros orbitą. Daugiau apie erdvėlaivio misiją žiūrėkite ateinančiose laidose. Pirmadienį Apple pristatė naujus gaminius, tarp jų naujasis MacBook Watch ir kitos naujienos. Naujasis MacBook sveria vos 900 gramų ir storiausioje vietoje yra vos 13 mm storio. Jame sumontuotas 12 colių retina ekranas, kurio raiška yra 2304 ir 1440 pikselių. Lietimų jautrus paviršius nuo šiol ne tik jaus paspaudimą, bet ir jo stiprumą. Nuo šiol perę galėsite ne tik spustelti paprastai, bet ir atlikti stiprų paspaudimą. Apple tai vadina Force Click. Pavyzdžiui, stipriai paspaudus ant žodžio naršyklėje galėsite nueiti į Wikipedijos puslapį apie tą žodį. O paspaudus ant laikrodžio atsivers naujo kalendoriaus įrašo langas. Tai tik keli pavyzdžiai iš daugybės stipraus paspaudimo galimybių.
Taip pat naujajame MacBook nėra ventiliatoriaus ir jokių vėdinimo angų. Bazinės komplektacijos kompiuteryje veikia 1.1 GHz Intel M procesorius, įdiegti 8 GB darbinės atminties ir 256 GB SSD kaupiklis. Beje, pagrindinė kompiuterio plokštė yra panašaus dydžio į telefoną. Visa likusi kompiuterio vieta užpildyta baterijomis. Tai leidžia kompiuteriu naudotis visą dieną. Visi lizdai – USB, DisplayPort, HDMI, VGA ir maitinimas pakeisti nauju USB-C tipo lizdu. Kištukai šį lizdą bus galima kišti bet kurią pusę. Naujojo MacBook kaina yra $1,299, o nusipirkti jį bus galima jau balandžio 10 dieną. MacBook Air bus atnaujinti su 5 kartos į 5 ir į 7 procesoriais. Taip pat juose bus diegiamas greitesnis Thunderbolt 2 lizdas. MacBook Pro taip pat turės naujesnės kartos procesorių ir lietimo stiprumų jautrią pelę. Toliau prezentacijoje buvo pristatomas Apple Watch. Čia apibūdintos jo pagrindinės funkcijos. Laikrodyje sumontuotas garsiakalbis ir mikrofonas, kuris leis skambinti. Taip pat laikrodyje galima atsakyti žinutes ir sužinoti savo širdies ritmą. Kelis laikrodžius galima sujungti skaitmeninio prisilietimo funkcijai. Viename laikrodyje atlikti prisilietimai bus perduoti kitam beveik realiu laiku. Laikrodžio baterija įprastų naudojimo režimu turėtų veikti 18 valandų. Apple Watch išskirstytas į 3 modelius. Paprasčiausia Apple Watch Sport, kuris kainuos $349. Standartinio Apple Watch kaina prasideda nuo $549. O Apple Watch Edition kolekcija, kurioje laikrodžiai sumontuoti į korpusus atlietus iš 18 karatų aukso, kainuos nuo $10,000. Apple Watch užsisakyti bus galima jau balandžio 10 dieną, o į prekybą laikrodis išleidžiamas balandžio 24. Ką tu manai apie laikrodį pagamintą iš grino aukso? Manau, turėtų būti gražus laikrodis. Bet pagalvojus, kokia gausybė žmonių galėčiau padėti, tai susilaikyčiau ir nepirkčiau. Na iš tiesų, o ir pats laikrodis tikriausiai po poros metų bus technologiškai pasenęs. Bendrovė Microsoft parodoje Mobile World Congress pristatė 2 naujus išmaniuosius telefonus – Lumia 640 ir Lumia 640 XL, pasižyminti didesnę ekrano įstrižainę ir aukštesnės kokybės vaizdo kamerą. Naujuosiuose modeliuose veikia 1.2 GHz, 4 brandolių Qualcomm Snapdragon 400 procesorius, 1 GB darbinės bei 8 GB vidinės atminties. Pastarąją su micro SD kortelėmis galima praplėsti iki 128 GB. Taip pat telefonų savininkai galės gauti iki 30 GB nemokamos vietos debesyje OneDrive. Lumia 640 aprūpintas 5 colių įstrižainės HD ekranu, o ieškantis didesnio vaizdo gali rinktis Lumia 640 XL su 5 ir 7 colio įstrižainės HD ekranu. Pirmasis telefonas nuotraukas daro ir filmuoja per 8 megapikselių galinę ir 1 megapikselio priekinę kameras. Lumia 640 XL patiks tiems, kurie nori aukštesnės kokybės fotografijų. Jo gale įtaisyta 13 megapikselių kamera su Zeiss optika, o priekyje selfiams ir Skype pokalbiams skirta plataus kampo 5 megapikselių kamera. Abiejose telefonuose veiks Windows Phone 8.1 operacinė sistema, kurią šiemet bus galima atnaujinti į Windows 10. Taip pat šių modelių pirkėjai nemokamai gaus 1 metų Office 365 Personal prenumeratą, leidžiančią naudoti naujausias Office paketo programas. Telefonų baterijų pakaks net visą dieną be perstojo kalbant ar naršant internete. Lumia 640 ir Lumia 640 XL Lietuvoje pasirodys 2 šių metų ketvirtį ir kainuos nuo 159 € bei 219 € už XL modelį. Prancūzijos laboratorijos Cloudy Labs inžinieriai sukonstravo įrenginį, kuris atvaizduoja radioaktyvių elementų spinduliavimą naudojant alkoholio garus. Tai yra sandariai sukonstruota stiklinė kamera, kurioje yra įpilta beveik grino etanolio. Kameros dugnas yra atšaldytas iki -40°C. Garuojantis etanolis nusėdęs ant dugno kondensuojas ir sudaro rūko sluoksnį. Esminė įrenginio savybė yra ta, kad tarp kameroje esančių etanolio garų ir apačioje susidariusio tirštesnio rūko yra sluoksnis etanolio, kuris yra nestabilios būsenos. Mažiausias energijos pokytis ir garai to jau pat kondensuojasi ant kameros dugno. Į kameros vidurį buvo padėtas urano rudos gabalėlis. Ir spektaklis prasidėjo. Iš atsirandančių juostų formos galima nustatyti, kokios elementariosios dalelės iš mineralo išlėkė. Dauguma čia matomų dalelių yra alfa dalelės. Tai yra 2 protonai ir 2 neutronai. Pasigrožėkime. Norintis pažiūrėti visą 50 minučių įrašą, gali jį rasti atsidarę žemiau pateiktą nuorodą.
Norime pasveikinti visus su praėjusia Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Jau 25 metus džiaugiamės laisva ir nepriklausoma Lietuvos valstybė ir linkime per amžius išlikti laisviems. Kviečiame į mūsų Facebooką. Pasidalinkite nuomonėmis, nuorodomis. Gal norite, kad ką nors apžvelgtume laidoje? Su jumis buvo laida apie technologijas IT+. Susitiksime po savaitę. Gero savaitgalio.